Šitą vibroplokštę turiu jau 3 metai kažkur. Nu ir nieko nėra amžino. 2 metus jinai man dirbo kaip bitutė, bet galiausiai numirė. Perdegė žiedai ir dabar valgo tepalą, dūmina, nevažiuoja ir panašiai. Pasikeisiu variklį. Bet dabar reikia išsimatuoti veleno diametrą, kad žinočiau, kokį variklį užsakyti ir kad neužsakyčiau netinkamo. Imkim ir išsimatuokim kartu. Čia yra montuotas Lonsin variklis. Lonsin variklis yra kiniška Honda. Iš principo tai yra tikrai labai geri varikliai ir beveik visoje kiniškoje technikoje, ar tai būtų žoliapjovė, ar motoroleris, ar keturatis, ar vibro plokštė, stovi būtent Lonsinas. Nežinau kaip jum, bet man malonu ardyt dalykus pačiam. Pažiūrėt, kaip jie surinkti. Surinkt pačiam ir žinot, kad tu tai padarei. Inžinieriams reikėtų biškį nagučius nukapot. Kodėl nepadaryti tokių pačių varžtų? Paimi vieną raktą ir viską atsukai. Opa. Nuėmiau diržą, nuėmiau škyvą. Čia gal surinkant reikėtų sutept. Nu ir kai neturis lankmačio, tai matuoji tai. Nublemba 2, tikrai ne 18. Nes sakė yra 18 ir 20. Šitas 20 stipresnis. Dabar užsisakysiu naują variklį. Išsiardysim vibralką, kai atvažiuos variklis, ir susirinksim. Jeigu norit pamatyti, kaip renkam variklį, tai paspauskit laiką, pakomentuokit ką nors dėl algoritmų ir pasakykit Kemomagas Instagramo paskyrą, kad pamatytumėt daugiau tokio ir panašaus turinio.